Sveiki, 18,5 plus n plus k infliacija, nes čia jinai preliminari yra, jinai iš pieno riebumo padaryta. Nugalėti finansų ministrė Gintarė Skaistė pasiūlė jokių priemonių, o socialinės apsaugos ir darbo ministrė nusprendė apsaugoti save ir valdininkų gvardiją, atimdama pinigus iš vaikus auginančių tėvų, nebūtinai mamų. Nes neretai ir tėvai augina. Tėvas, nu, vyriškos lyties tėvas, vienas iš tėvų, augina vaikus, o mama darbuojasi. Tai dabar socialinės apsaugos ir nedarbo ministrė nusprendė saugoti save ir valdininkų kvartiją ir atims pinigus iš tėvų ir taip mokės savo algas, vat kaip jie supranta krizę, kad būtų iš ko mokėti algas. Pati socialinio nedarbo ministrė turi du vaikus ir jinai mano, kad kiti neturi teisės turėti. Pati jinai turi, Gabrielius turi 4 vaikus, o kiti gali ir neturėti. Koks skirtumas? Vat Monika save laiko Jelita, nors jinai yra iš kažkokio mažo Žemaitijos miesto. Ir dėl to, kad aš ją puikiai pažįstu ir atsimenu, kad jinai apie makijažą geriau susigaudė, negu apie peripatetikus ir ant ir taip toliau. Ir turbūt nepasakytų iš miego pažadintą pagrindinio Dekarto frazę. Bet per makiažą žinojo, dėl to aš jos nelaikau Elita. Labiau jinai tiktų į Pikulės, Bui ir Pupyčių kompaniją. Kas ir matosi pagal jos vadovavimą, daugelis klausė, iš kur jinai ištraukta, tai aš visiems pasiūliau pasidomėti jos bakalauro diplomo priedu, bet niekas nesidomė. Dar labai patinka naujiena, kad skirti milijonai Lietuvos gyventojų lauko tualetų aplankymai įkurta atskira šūdo kontrolės institucija. O tiesa, finansų ministrės Gintarės Skaistės rinkimo apygardoje, kuri yra Panemunės Šančių, turbūt jinai vadinasi, apima Panemunę, Šančius, Rokus ir dar labai daug gyvenviečių. Vėl uždrausta prekiauti smulkia žemės ūkio produkcija. Ačiū Skaistė, lenkiu galvą. Ačiū Skaistė, tu tai kovoji su infliacija ir jūsų visa konservatorių partija. Išvaikyti buvo visi žmonės, nes žmonės susirinko su daigais, su svogūnų laiškais. Kas braškių atvežė, kas lietuviškų, kas nelietuviškų. Žmonėms gerai, jiems nereikia niekur važiuoti, jie ateina, lūkia apsiperka, COVID-as niekur nedingo. Pandemija neatšaukta, plinta beždžionių raupai. Rekomenduotina, kaip plinta užkrečiamos lygos, kuo mažiau būti uždaros erdvėse, kuo daugiau apsipirkinėti turguose, ką konservatoriai daro. Kai tik konservatoriai tėjo į valdžią, Panemunės sodininkų, daržininkų antradienio turgelis, jis nėra oficialus, bet jis egzistuoja labai daug metų. Šalia oficialaus Jevro turgaus, kur prekiauja Radviliškio rajonas, Prienų rajonas, Kaune, versus daržininkų, kurie iš aplinkinių rajonų, Rokai, Panemunė, Vaišvydavo, grinai vietiniai prekiauja, Rokeliai. Buvo pradėtas vaikyti labai intensyviai nuo 20 metų prisidengiant COVID-ais, kaukėmis, dezinfekciniais kišiais, nes prie kitko nesugebėdavo prisikabinti. Dabar, aišku, klasikinė buvo schema veterinarinė ir paskui jau sekė protokolai ir šiandien žmonių nebuvo. O kai išvaiko prekiautojus, tai elementariai sumažėja labai daug perkančių, nebėra ir žmonių, nes nebėra traukos. Ir tie, kas užsiima šitai dalykas, jie puikiai žino, kad gal jie dirba prekybos centrams, gal jie dirba Lietuvos išvalymui teritorijos, mes kai nežinom. Gal skaiščiai ten ir visa kita šaika priklauso pasaulio pabaigos sektai, mes kai nežinom. Nu, kad ateitų pasaulio pabaiga, tai yra ten kažkokie tai steidžiai, stepai, ten kažkokia tai programa, mes dabar matome pasaulio pabaigos sektos veiksmus Ukrainoje, kaip yra valoma teritorija nuo ekonomikos, nuo žmonių ir rėkiama, kad užpuolė kažkas tai, o tuo pačiu metu buvo pasikesinta kurti atominį ginklą. Aš prieš tai video aptariau
Pasidomėkit ir tu skaistę pasidomėk su savo vyru, ką reiškia 70 tonų atominių šiukšlių. Ir kadangi tavo vyras buvo prisitrynęs prie mano brolio, tai jisai irgi turėjo domėtis atominės saugos klausimais. Gal pradėkite domėtis ir Ukraina yra labai netoli. Ir aš tai žadu Panemunės sodininkų vardu gal užatakuoti. Skaistė čiagi yra jos rinkiminė apygarda. Reikėtų, kad tokio kandidato daugiau niekada neišrinktų, kuris visiškai nesidomi, kuo gyvena žmonės, kaip jie bando įveikti asmeninės krizės. Žmogus iš gero gyvenimo tikrai nevažiuoja ten su kažkokia tai produkcija į turgų, nes tai šitoje Lietuvoje skirtingai negu arabų kraštuose, kur turgaus prekeivis yra prilyginamas lala. Pirmos aukščiausios kategorijos žmogus, turgaus prekeivis yra prilyginamas mokytojams. Lietuvoje yra padaryta, kad tai gatvinis, valkata, bomžas, bedarbis. Ir žmogus save pastato į tokią poziciją, jis turi nugalėti labai daug patyčių, visuomenės stigmatizaciją. Ir tada atvaro konservatorių valdžią su protokolais ir juos išvaikinti.